Bet jam taip patogiau, bet šitaip yra rankos smaigeliasi, kad jūs žinotumėte, kada išvykti. Labas, Fredi. Ir visos kitos sveikos, aišku. Aš esu Nida, iš Alytaus. Tave matau pirmą kartą. Ir čia atėjau dėl savo dukrytės Gustės, linkėjimai tau nuo jos. Ir pasirinkau ateiti čia dėl to, kad kažkaip galėčiau sėkmingiau bendrauti su savo dukryte, kuri taip pat mažai kalba. Yra visuomenė gali važinėlė, tokiam kaip tas Nes aš pamačiau, kad jisai liečia, tikrina. Jis tikrina jo. Ja. Ten yra kėdė, o čia yra vežimėlis. Labas, Fredi. Aš atvykau iš tokios mokyklos, kur labai tu gerai gyventum ir turėtum daug draugų, nes ten mokosi daug vaikų ir daug iš jų irgi nekalba, bet su tavim draugautų, susipažintumėt. Labai ačiū, kad atvežėjau vaikų iš taip toli. Aš 20 metų gyvenu ir dirbu Alytuje su vaikais turinčių visokių negalių. Pagrindinė yra intelekto sutrikimas. Ir tikrai norisi visokių būdų sužinoti, kaip bendrauti, kaip susidraugauti ir kaip prakalbėti. Ačiū, Fredai, tau už pokalbį. Gal kada nors atvažiuosi ir pažiūrėsi. Aš, kaip ir mano kolegė, dirbam to pačiu mokyklėje. Šiuo metu turiu 5 ypatingus vaikučius. Ir, manau, irgi labai apsidžiaugtų jie su tavim susidraugavę. Na, o stažas turbūt irgi nelabai daug ką lemia, nes gavę naujus. Ačiū tau. Aš atvažiavau iš tokio gražaus miestelio Veisiejų. Ir mes turim ten tokią įstaigą, gyvena pas mus ir seneliai, ir jaunuoliai suaugę, kuriem gal irgi reikia tokių lėlių kaip tu, Fredi. Ir tai yra mums nauja, ir mes ieškom naujovių, ir tiek seneliam, tiek jauniem mūsų gyventojim, ką jie galėtų veikti, kaip tas dienas leisti. Labai ačiū tau, kad sužinosim gal ką naujo, ką galėsime veikti su savo seneliu. Oi, obuolių neturi, tai atsiprašau, kad aš čia užnosiu. Obuolių neturi, tai dabar jau. Taigi atrodo, kad ir atvažiavo tą, kur jums po obuolės vežti. Žiūrėkit, koks stebuklingas dalykas. Pasakiau, kad laisvų kėdžių turi nebūti. Spėkit, ar mūdu skaičiavo, kiek obuolių atsivežti. Turbūt ir taip. Suprantat? Matot, kas čia ateina? Tie, kuriems reikia labiausiai. Ir tas obuolys jūsų rankose, jis gali būti nepaprastas obuolys. Jis lygiai taip pat gali būti įdvasintas daiktas, kuris gali toliau tarnauti. Bet jau čia būtų kita tema. Dar turiu papasakoti apie Fredį, kuris toliau nuėjo, kai dabar susipažinot. Po to, kaip jis tapo dailės terapijos užsiėmimo stebėtojas, aš supratau, kaip dramos ir teatro specialistė, kad reikia toliau žmogui įgalinti. Reikia eiti toliau. O kodėl jam nepažiūrės, kas yra ergoterapija? Tuo labiau, kad taikomoji dramos terapija yra dėstoma ergoterapeutam. Ne todėl, kad jie patys gali dabar jau vesti, bet kad jie susipažintų ir tas metodas būtų jiems mokymosi būdų taptų. Tarkim, bijo vežimėlio, bet jie gali atsisėsti prie žiūrėti. Ar ne? Jūs visi esate sėdėję neįgaliojo vežimėlyje? Ir ligoninė. Ligoninė, neperžiūrė. Urtė tikriausiai sėdėjai, ar ne? Sėdėjai. O tu norėtum Fredį palaikyti ant kelių? Tai jeigu norėsi, pasakyk tada, gerai? Nes iš pradžių, kai mama supažindino, tai aš maniau, kad tu galbūt norėsi, o dabar, reiškia,
Pažiūrėsim, kaip čia viskas vyks. Normaliai. Tai žinokit, susirenkam mes antram kurse, rugsėjo mėnesį į paskaitas, bet taip pat pasodinu aš į ratą ir sakau, susipažinkite, čia yra laisvasis klausytojas egoterapijos programos. Ir taip prasidėjo mano eksperimentas proceso dramos, naudojant lėlę. Konferencijoje jūs matėte skaidrę, kur Fredis sėdi vežimėlyje ir ten buvo laiškas, buvo dar kai kurie kiti dalykai. Tai dabar jis turi biografiją. Aš galėčiau atsisėsti į Fredžio vežimėlį ir atsakyti į jūsų klausimus už Fredį. Tai yra rolė, bet aš ją prisiimu. Tai nėra tuščia kėdė. Fredį pasodinsim į mano kėdę, tau čia bus saugu, žinau. Čia yra turėklai, viskas. Gerai? Nu, tai neprieštaravimai. Ar sutinkate tokį pratimą padaryti? Mes tęsiam. Proceso drama tai yra siužetas, kurį mes kūrėm patys čia ir dabar. Tik tai šiuo atveju mes jį tęsiame. Fredis jau atvažiavo su savo biografija. O paskui, sekančiame etape, aš galėsiu jums papasakoti, kaip jūs galite tai daryti su savo, arba jūs jau suprasit, iš to vaidmens, kaip daryti su bet kuo. Su žmogum, su lėle, su kitokiais dalykais. Kažką jūs... Čia yra toks dalykas. Va, čia Fredžio žaisliukas dar yra. Jis mėgsta kartais šitą. Lėlė su lėlė. Fredi, gal paskolinkim jį kam nors? Nu, jeigu norės, kas norės pasiskolinti, pasakyti. Tai būtų dar apsikeičiam vietom, gerai? Mes tai susitarėm, bet aš dėjusiu otus stebės. Reikia, kad patogiai būtų viskas. Labai, kad būtų patogiai. Taip. O čia viskas šitą. Čia, ko gero, vaikiškas vežimėlis. Bet viskas gerai. Nepatogu. Patogu. Jeigu tau patogu, tai man patogu. Nesijaudink. Aš esu Salomėja. Dėstau Klaipėdos universitete būsimiesiems reabilitologams. Mes labai laukime, kad pas mus atvažiuotų studijuoti neįgalūs studentai, kurie taps ergoterapeutais ir galės paskui padėti kitiems. Jeigu jūs tokių pažįstate Alytuje, tai kai baigsim seminarą, galit man pasakyti. Ir pagalvosim, kaip toliau daryti. O dabar, kadangi aš atsisėdau į Fredžio vietą, tai dabar aš būsiu Fredžio, paskolinai jisai man. Arba aš jam paskolinu, kaip čia geriau išeina. Aš dabar atsakinėsiu jūsų klausimus Fredžio vardu. Nes jis turi biografiją, jis jau daug dalykų žino ir moka, bet aš nežinau, ką jūs norit sužinoti, čia gi nepaskaita. Galiu privažiuoti, jeigu nori. Kas nori su manimi pasišnekėti? Kas nori paklausti? Gal kaip ir mes prisistatėm, taip kur gimei, Fredi? Tai aš gimiau šitam Klaipėdos Lakštutėje, mane ten pagamino kaip lėlė. Bet kaip mano studentai rašė jo biografiją, kūrė tą proceso dramą, tai jie parašė, kad dėstytoja Salomėja jį įvaikino. Teisybė pasakė, ne? Tai jūs esat Fredžio mama? Aš jau negimčiau. Aš suprantu, kad susivaikino. Jo, įmotės. O aš noriu jūs matyti, tai aš ir sukinėjęs vadinai. Bet laukiu klausimų. O kaip kreiptis, kaip į Fredį? Dabar taip. Labai geras klausimas, bet dabar taip. Nes mes turim susitarti, kokį rolį. Susikalbiu su visais žmonėmis.
Tai kad jie mane supranta. Jie man padeda. Jeigu tu nori valgyti, ką darai? Tik čia net neklausimas. Man tai reikia, jie mato. Ir mane, kaip viena studentė parsivežė namo, viena studentė turėjo mažą mergytę, kuriai buvo 4-5 metukai, ir jos tėtis išėjęs į jūrą. Ir tas, dabar aš neatsimenu mamos vardas, man nereikia šią vadinu mama ir viskas. Bet ta mergytė, kai tėtis grįžo iš jūros, man pasakė, žinokit, sakė, kokia graži tavo šukuosena. Tėti, ar tu negalėtum taip plaukus pasidaryti kaip Fredis? Įsivaizduojat, ką tai reiškia savivertį? Ar aš atsakiau į klausimą? Tai kur čia kalbėti valgyti? Tai aš tik pasitiksliu. Taip, kiekvienas Ar aš klausimas yra... teisingai suprantu? Taip, kiekvienas klausimas yra teisingas. Bet dėl ką tu labiausiai mėgsti veikti? Kur dalyvauti? Man labai patinka dalyvauti dailės terapijos užsiėmimuose. Ir mano svajonė yra tapti dailės terapeutu. Ir aš dabar atvažiavau į konferenciją, jeigu man būtų buvę leista, aš būčiau dalyvavęs fraktalų piešime. Bet aš prižadėjau Salomėjai, kad aš padėsiu pravesti procesą dramos užsiėmimui. Tai jeigu jūs galite padėti mano svajoniai įsigyvendinti, aš noriu išmokti vesti dailės terapijos užsiėmimus, tai jūs priimkit mane kur nors pasimokyti, pas jūs amatų mokykloje? Taip, amatų. O jūs dar piešiat? Na, dabar pamokėms tai yra įvairias piešimai ir būna įvairias užimtumas. Nelabai prisimenu, kokios bus ten nori. Tai geri mokytojai yra. Labai įprastos. Bet ten galima išmokti meno terapijos? O kas žino, kur galima? Specialybė galima tai sakyti, amatų mokykla. O dabar apie amatų mokyklą. O jūs siūti lėlės negalite? Kai kas gali. Yra kas siūlo. Taigi, jeigu tokių pasiūtumėt lėlių, juk mane irgi pasiūlo Klaipėdos Lakštutėje. Ir mane įvaikino. Tai šitokia daugybė žmonių, kurie nenori vaikyti vaikų, o įvaikino lėlę, išmoksta elgtis su žmogum. Įsivaizduojat? Aš įvaikinamai į Lėliną. Ką? Lėlės? Įvaikino. Įvaikinam, ne į Lėliną. Todėl, kad dvasia. Lėlinti yra padaryti daiktą. Prasiūti lėlės, tai va lėlinom idėją. O lėlė, tolimesnis kelias yra suteikti dvasą. Jis dabar čia sėdi. Aš jam paskolinu. Arba jis man paskolina tą pavydalą, kuris reikalingas. Nebereikalo manęs paklausė, o dabar į ką čia kreipti, suprantat? Nes man nepavažiuoja stogas, bet čia yra žaidimai, rolėmis, kurie, reiškia, padeda mums suprasti tam tikrus dalykus. Tai vat viena idėja. Girdėjot, Baltarusiai siūti, dabar jau aš tarsi nebe Fredis jau. Siūti, gaminti lentelę kaip putose, o jūs ir parduodat, ir dalinat, ir pinigų užsidirbat, ir mūgiai. Vat jums idėjus. Fredis! Čia Fredžio idėjus. Aš ir kažkam atsakiau klausimą, neatsimenu, kam atsakiau. Ai, aš biškai žinau, kad tu negali biškai. Kas klausė, neatsimenu. Aš klausiu, ką mėgstu veikti. Tai vat, ką aš mėgstu veikti, tai man patinka dalyvauti meno terapijos užsiėmimuose. Ir aš turiu svajonę. Aš noriu vesti dailės terapijos užsiėmimus. Man patinka tai daryti. Gal noriu ko nors paklausti? Čia dabar Salomėja atvažiavo su Fredžio vežimėliu pas tave, tam, kad tu galėtum paklausti ko nors. Ko norėtum pasakyti? Mėgstu važiuoti. Oi, man taip patinka važiuoti, kad aš važiuočiau bet kur. Kad tik pamatyti pasaulio, kad tik judėti. Ir tada, kai mane studentai nusivežė prie jūros, kai man parodė, kaip atrodo šlapias vanduo,
kaip atrodo smėlis, kai su manim žaidė, kai mane skraidino, vienas meta, kitas pagauna, vienas meta, kaip man patiko. Tai dabar būtų įdomu net oro balionu paskristi. Pirma kelionė tokia didelė mano yra, žinok, dabar į Alytų. Aš pirmą kartą važiavau autobusu. Man teko važiuoti su taksi, tik tai, kaip mes važiavom pasitikti tos mergaitės tėvelio į aerouostą, kai jis grįžo iš jūros. O pirmą kartą jis taip važiavau į Alytų. Tiesa, aš jau dalyvavau teletilte su Krasnojarsku. Ar tai irgi ne kelionė? Aš dalyvavau konferencijose Klaipėdoj. Aš dalinau lankstinukus ergoterapijos studentų. Bet į Krasnojarską aš sakiau, važiuosiu tik tai tada, jeigu man pavyks nuvažiuoti į Alytų. Ar atsakiau tai tavo klausimą? Man patinka, kad tu šypsaisi, kai aš atsakiau. Nes aš irgi šypsausi visą laiką. Taip. Aš noriu paklausti, o tėvas ar senelių turi pažįstamų senelių, bendrauja su seneliu? Žinokit, aš dar jauni vaikai myli. Vaikai myli jį, kad nebuvo progos susipažinti. Labai kviečiu atvažiuoti į Veisiejus, mes turim ir jaunų, ir senų, kurie tikrai be galo apsižiūrės. Nu tai mes sutarsim dėl visų šitų dalykų, sutarsim. O aš norėčiau amatų penktadienį, kviečiam mugę amatų. Aha, bet aš penktadienį jau turiu būti Klaipėdoje, jau Mažeikiuose turiu būti penktadienį. Tai čia galim kiek... Vėliau čia susitarsim viską vėliau susitarsim. Dar yra kokių nors klausimų? O kaip turėčiau jau rytoj? Jūs veikit, ką jisai matė. Gali kas nors norėtų parodyti turėčiau Alytų. Tai įsivaizduokite, kaip visi pasisodinate į neįgalių vežimėlį ir vežate per miestą. Ir labai abejoju, ar kas nors tai padarytų. Bet mes galim tai padaryti ir dabar, nes tai yra proceso drama. Norite? Aš labai noriu. Bet vežimėlėje sėdės Fredis. Mes eisim šalia. Kas veš Fredį? Galiu ir aš. Kas padės, jeigu jūs pavargsit? Aš galėsiu. Taip? Tai padarom šitą eksperimentą. Juk aš tai siužeto nežinau. Proceso drama yra kuriama čia ir dabar. Ir tokį kelią, kokį mes nueisime, tai taps jo biografijos dalis. Jūs turite telefonus, jūs galite fotografuoti. Gatvėje žmonių nuostabas, žmonių visokias reakcijas, kokias tik norit. Neįrengtus mieste pandusus, nepatogias duris, kur nėra liftų, kur neįma... Jūs visur galite fotografuoti. Ir tai bus mūsų proceso dalis. O į šitą istoriją Fredis parsiveš į Klaipėdą ergoterapeutų papasakos. Patinka? Tai tada galim susitarti, ką toliau darom. Dabar tada eisim į Rūbinę. Apsirėm, kas negali eiti? Urtė negali mama. O tai nėra gerai. Tada mes turim pasilikti, ko gero. Aš maniau, kad gali visi. Tada atkrinta šitas variantas. Tai padarysim, paskui pabaigoje išleisim ką nors prie muzikos mokyklų, prie Kraštotyros muziejus ant sniego truputėlį. Gerai? Kad kas nors iš... Jūs klausot, ar gali pamėgti? Ne, jūs klausot, kad niekams. Tai va, mes jums tada suponės pasakysim. Nes mes turim visi kažką būti. Žinot, aš noriu dar jums papasakoti vieną dalyką, kur man buvo labai netikėta. Aš pasakiau, kad aš noriu nuvažiuoti prie jos. Mane studentė pasiėmė į namus savaitę laiko, nes paskaita būna vieną kartą per savaitę. Ir per tą savaitę mane nusivežė prie tos jūros. Mes ten žaidėme, fotografavomės ir visokių dalykų. Kitą kartą, kai aš sugrįžau, ta studentė, kuri turi dukrytę, paklausė, ar negalėtų Fredis pasisvečiuoti pas ją šeimoje, kai tėtis grįžta iš jūros. Ir po savaitės
mergaitė susirgo ir mama negalėjo ateiti į paskaitą. Bet kita studentė, vat kas yra socialinė atsakomybė, kita studentė nuvažiavo, paėmė Fredį, nes Fredis laisvasis klausytojas, jis turi būti paskaitoj, nes jam paskui neužskaitys nieko. Ir jį atvežė. Ir jinai žinojo viską, kas vyko tuose namuose. Ir tada Fredis papasakojo, ką jis ten veikė. Ir mes sužinojom apie šukuoseną, apie tai, kaip susipažino su, reiškia, su tėčiu tos mergaitės. Ir Fredžiui kilo mintis, tiksliau man kilo mintis, kad aš esu labai dėkingas tai mergaitai, kuri mane supažindino su tėčiu, kuriam buvo gražinama šukuosena. Ir mano šypsena. Ir studentės padėjo man parašyti laišką tai mergaitai. Ir tas laiškas yra, jis yra ten kompe, jį pasididini ir paskaitai tą laišką. Bet mes dabar praktinis užsiėmimas, čia kaip siužeto tęsinys toliau. Ir suprantat, aš sakau, o kaip mes perduosim tą laišką? Vat laiškas yra, jau parašėme. Vienas sakė, kitas surašė tą laišką. O kaip mes perduosim? Tai perduosim dar mamą, kuri jau dabar čia yra. Aš sakau, o mes taip pliką laišką perduosim. Tai ne, reikia Fredžiui dar kažką paduoti. Ir visos iš savo rankinukų kažką išsitraukė. Tam kurse nebuvo vaikinų. Spėkit, ką jos ištraukė iš savo rankinukų įduoti Fredžiui. Nu, taip. Kada? Fredis. Mes gyvenam su judės. Lauktuvių su laišku. Pamatot tokią logiką, va ir procesų drama. Rolė Fredis, laiškas nuo Fredžio ir Fredis perduoda. Fredis perduoda tai, ką jis turi, ką jis nori išreikšti tai mergaitei. O kišenės rankinukai visų mergaičių. Jos išrenka tinkamą daiktą kiekviena. Aš galiu jums pasakyti, bet labai gerai, kai jūs pagalvojat. Ir dabar vyksta procesas, kai jūs galvojat. Šitoj roliai, šitam vaidmenį, šitai užduočiai, kas buvo tinkama ar ne. Tai aš galiu pasakyti, kad ten buvo ledinukas, vienas, antras ir kramtomos gumos buvo. Tu pasakai, kad kramtomos gumos? Ne, dar nesugalvoju. O ką tu būtum įdėjus nuo savęs? Nu, ką žinau. Nu, pažiūrėk, ką dabar turi. Mano. Turėt? Ne. Gerai, kitą kartą turėsim. Mandarinas buvo ir buvo balionas. Ir mes nutarėm, kad tai mergaitai reikia duoti pripūstą balioną. Ir įsivaizduokit, Fredis jau lieka čia, auditorijoje ten gyvena, ten reiškia vieta, bet parneša mama laišką nuo Fredžio, kuriam rašyta ačiū Fredi, kaip malonu buvo taip susipažinti. Ačiū Klara, berods ta mergaitė rusakalbė, kur malonu, dabar galiu suklysti vardą, jūs ten laiškai pasižiūrėsite dalykai. Ir prasideda siužetas toliau. Jis sveika mergaitė, bet jinai toliau galvoja, kokios lėlės jinai nori pati, kaip jinai gali su lėlė žaisti. Lėlė reikalinga ne tik neįgaliam, ir sveikam žmogui reikalinga lėlė. Tai o dabar, va, kaip seniems sakot, tai va, dar vienas dalykas yra įgalinimas ir senų. Ir mes dabar, jūs domina seni žmonės, jo? Jūs domina seni žmonės, taip? Taip? O jūs? Vaikai? Kokio amžiaus? 7 iki 10. Aha. Vaikai. Kokio amžiaus? 10. 7-10, jūs? 11 mergaitės, kurios turi regos sutrikimą dar tikriausiai, ar ne? Nuo 2 iki 10. Mhm. Vaikai jau 3 iki 7. Mhm. Mokyklinio amžiaus vaikai. Tai iki 17? Gali būti ir 17. Tiksliai reikia. O, Mes jau prasidedam, bet mes pradedam kurti savo siužetą. Mhm. jaunimas tai paskui, nu, tai,
Nuo 22, taip? Mhm. Nu, apie 22 metus, tai, į tą pusę. Tai dabar žiūrėkit toliau. Jūs norit turėti savo kažką panašaus į Fredį. Organizaciją. Taigi Fredis kažką jau kuria, matot? Tai toliau proceso dramos kūryba būtų tokia. Aš dabar norėčiau padaryti, dabar čia Salomėja kalba. Aš dabar norėčiau padaryti 2 grupės. Viena grupė su Frediu išvažiuoja ir su telefonu fotografuoja, pasivažinėja po miestelį. Jeigu norit, galite susidėti obuolius ir išdalinti, jeigu norit, galite nuvažiuoti į parduotuvę, nupirkti saldainį, parvežti visiems. O jeigu norit, sniego prisidėkit konkorėžių, nesvarbu ko. Konkorėžiai irgi gerai parvežti į Klaipėdą iš pušyno. Svarbu, ką jūs norit patirti. Tik pafiksuokit trupučiuką. O kita grupė, mes rašysim dabar, fiksuosim naujos lėlės biografiją, naujos proceso dramos pradžią. Kursim istoriją, kuri paskui apsigyvens pas jūs. O kai sugrįšit, mes tada pažiūrėsim, abi tas istorijas sujungsim. Kažkaip. Ar toks variantas tinka? Tai kas važiuos į miestą dabar? Mes kviečiam. O tai tau paskui mama parodys koridorių yra. Tu nevažiuos? Fredis geriau sėdi, kai yra... Jis čia būna. Čia jo jis geriau sėdi, kai šiandien
jie taip Kaip aš šalia atsisėdęs. Nesvarbu, kažkas tai atsiranda. Jūs dabar turite tam tikrą istoriją. Reikia išlaukti, kol aš veiksmą šitą daryti. Sėdė Na, jau viena grupė sugalvojo, Bandom konsultuotis, bet jie nežinau. o ką norėtų dirbti? Kas norėtų būti? O kodėl pradėjo? Jums buvo įdomu nori būti pardavėjai. Čia žinoma, kas pardavėjai? Saldai. O va, prašau, nuostabu. Vaiko svajonė būti saldainių pardavėjai. Nuostabu. Čiagi verslo pradžia. Čiagi jau marketingo mokysimės. Jau jums reikalingos marketingo specialistas. Nes kaip jūs ją išmokysite, jeigu pačios nemokat nieko. Jau užgardino vaiką. O Avytė irgi jau specialistė, nes jinai jau ten dalyvavo praktiškai. Aš žinau, jį ją vežiuosi Klaipėdą tą Avytę, tu tik tai dabar gali ją pačiupinėti. Gerai. Dabar sugrįžtam atgal ir dabar kas iš grupės pasidalinsite, dabar kokią svajonę turi jūsų. Ir žinot ką, dabar sugrįžo moteris su Frėdžiu iš miesto, trečioji grupelė. Kas yra? Šiaip viena kėdė per daug. O kieno tai lankinukas tavo? Yra kažkiek. Bet dabar kaip čia mes apsikeitėm vietą? Dėl to, kad grupelės kažkaip. Tai nieko baisaus. Bet kodėl viena kėdė laisva nežinau. Dabar visos esame. Pašampinė. Visos mes esame. Nes buvo laisva tenai, man atrodo, padėta. Galbūt laisva buvo prisitraukti. Tai va dabar takus padaro. Tai dabar mes pasidalysim visos trys grupelės. Tokia mažytė refleksija padarysim visos trys grupelės, ką mes dabar jau nuveikėm. Kai mes jūs išleidžiame. Tėvelis dažna į mokyklėlę kiekvieną rytą, Limpiadą. Mergaitė mėgsta gėles, jos šviesus ilgi plaukai, mėlynos akys, metro ūgio. Ir turi svajonę ši mergaitė tapti dailininkė ir parodyti grožį kitiems ir jį perteikti. Tik gal kiekvien dar reikėtų paaiškinti, kad čia bus kuriama lėlė. Lėlė. Mergaitė tai yra lytis, vardas yra lėlės, ūgis yra lėlės dydis, o dvasia tokios mergaitės, apie kurią jūs girdėjote. Tas išmokymas, ne? Nu, dėkui. Vardą atsimenat? Limbriada. Na ir turim antrą dar. Na, mūsų jaunesnė, mūsų 5-metė, Lardana vardas. Iš pradžių apie šeimą galvojom, bet paskui nusprendėm, kad jie gyvens Lapšelį darželį Valandėlę. Tai žinosit, kur aplankyti. Didelė, žalios, tai tokia vaikiška, niekuda, tokia pusnutė tikriausiai bus. Plaukai geltoni, garbanoti, kasos. Rami, čia buvo labai svarbu, rami, gera, visų klauso. Turi katiną rainę, tokia lietuviška. Ir jos suknelė trumpa, pusta, raudona ir su žaliu. Jos ūgis apie 0,5 metro. Va, apie svajonę, tai mes čia taip... Čia lėlės, gabaritai. Taip, apie 0,5 metro, tokia putlutė turėtų būti. Apie tą svajonę, kai mes šnekėjom, tai mums atrodė, kad suaugusiem gerai turim konsultantę. Mes kai suaugę, tai galvojame, kad tokio vaiko, kuris gyvena darželį, turėtų būti didžiausia svajonė turėti namus. Pasirodo visai ne. Pirma svajonė eiti į mokyklą, paskui įgyti specialybę ir tas jos specialybė būtų saldainių pardavėja. Toks tikslas jos, kurios sieks matyti.
Nu, pasidaug, tai va. Ir labai patiko ta svajonė, kam kas čia nugalėjo, kieno čia buvo pasiūlymas. Tai garsinkit. Tai garsinkit. Nu, mes labai gerai, kad su konsultantė. Artimesnis amžius negu mūsų. Jo. Tai va, jūs viską žinot apie Frediką. Aš čia papasakojau savo. Fredis sudalyvavo eksperimente su 2 kolegėm. Girdėjau dabar, kokios bus kūriamos 2 lėlės, kurios paskui proceso dramą kurs jau, kaip mes išvažiuosim ir išsiskirsim. O dabar mes visos tikriausiai paklausysim, ką judvi papasakosit Nida su Regina ir ką jūs patyrėte mieste su Fredžiu. Ar atsisėsit į Fredžio vietą, ar pačios pasakosit? Gal Nidai leisiu labai. Čia jau jūsų susidarimas. Grįžau iš lauko, tai Jeigu reikia kokios pagalbos, sakykit pačios žiūrėti. Fredi, aš tave pasakysiu į savo vietą, vėl patogiai, nesijaudink. Galit palaikyti, ačiū. Mano šitas susidaikė. Man būtų patogiau. Gal tegu Fredis pats palaiko. Aš į ratą atsisėsiu. Ir papasakosiu, aš jau dabar Fredis, savo įspūdžius naujame mieste Alytuje. Na, iš pradžių buvo sunku nusileisti su liftu, nes liftas labai sunkiai valdomas, bet pavyko mums įsigauti. Tau atidarė liftą kas nors? Taip, aš nuėjau paprašiau, mums atidarė liftą ir nuleido netgi mus. Ir mes nuvažiavom į Rūbinę, aprengė tiksliau mane Nida savo megztuku, nes jai jo nebereikėjo. Nuotrauka yra? Yra. Dabar nerodykit, dabar mes viskai įsivaizduojame. Ir išvažiavom į lauką. O Nida apsirengė ko nors? Taip, Nida apsirengė paltu, turėjo savo paltą. Prašė jos kažkokio šalio, bet neradom mes tiesiog Rūbinėje, tuo metu nebuvo, tai tiko mums ir megztukas. Išvažiavome į miestą. Na, žmonių pasitaikė, kaip sakyčiau, nemažai kaip Alytuje. Aišku, aš esu matęs daugiau žmonių. Klaipėdoje pripratęs prie daugybė žmonių, bet čia žmonės mane sutiko gan šiltai. Šypsojosi, mojavo. Per langą netgi įstaigos vyriškis. O kas nepastebėjo vežimėlį, Nida stumė? Ne, mane visą laiką stumė Regina. Beveik visą laiką. O Nida bandė mane fotografuoti. Kiek bandė, mes pamatysim. Fotografavo, šnekino. Taip. Pravažiavom įstaigas ir mane nuvežė į aikštę, nes ten yra puošiama eglutė. Tai toks kaip ir įvykis, nes penktadienį eglutės įžiebimas, bet lempučių nebuvo, bus tik penktadienį. Na, ten prie teatro mes pamatėm daug vaikų, paauglių. Jie sveikino ten vienas kitą su gimtadieniu, mes kaip supratom. Jie mane priėmė labai šiltai, mojavo rankomis ir netgi klausė mano, kas aš esu, mergaitė ar berniukas. O tu nesvėlėjai? Pasakei, kas tu esi? Taip, viską pasakė, bendrom jėgom. Kad iš Klaipėdos atvažiavom autobusu, atvažiavau autobusu. O jie žinojo, kad šiandien yra tarptautinė neįgaliųjų diena? Va šito nepaminėjom mes. Ne, Tai nepaminėjom. nieko, apie kitką pažiūrėjom. Nieko mes pašnekėjom, kad smagu buvo važiuoti autobusu, čia matysit vaizdo įrašą. Ir vienas jaunuolis paauglys priėjo. Autobusu važiavęs? Ne. Fredis, aš esu Fredis, aš važiavau autobusu. Iš Klaipėdos. Mes papasakojom visą istoriją. Ne, čia važiavom ne taip toli. Ir tas paauglys pasveikino mane, tiesiog paspaudė ranką šiltai ir nubėgo į savo grupelę. Toliau mes važiavom į parduotuvę. Parduotuvėje mūsų tiko ne taip šiltai, kaip tikėjomės. Nelabai norėjo, Nida vis stengiasi nufilmuoti, nufotografuoti, tai
Ne, aš nepatikau, bet Nida nepatiko tiesiog. Jinai vos buvo neišprašyta iš parduotuvės. Na ir viskas. Įsirinkau, kas man labiausiai patiko ir parvežiau ir kitoms lauktuvių. Gal ir viskas ta kelionė, gal dar Ir tu parvežiai lauktuvių? Taip, aš parvežiau lauktuvių. O ką reiškia lauktuvės? Saldainės. Ir kur tu jas dėsi dabar? Nu, išdalinsim. Nu, tai ar dar padėti? Žinau, man visada reikia pagalbos. Kas galėtų padėti? Jau pametę, ar jis netrukdė jums keliauti? Ir kavos iškritęs su visa dėžutė. Dabar keliaujam. Vaišinkite. Aš turiu pasakyti, kad važiuojant man kažkur vežimėliu. Prašom pasivaišinti, aš parvežiau iš Aš čia darželį, kad mane laikytų. Prašom. Ačiū, Florida. Jeigu liks vešimės į Klaipėdą, ten irgi pavaišinti. Nu gerai, tada įdėsim į kelionę. Prašom. Čia mane vežioja po miestą, tai pasivaišinti, dabar čia už mano pinigus. Dabar mes yra ten. Taip, Mes yra ten. gerai. Aš nepasakysiu. Čia viskas yra susitarimai. Prašom, ar visi pavaišinti? Ačiū. Pavaišinkim operatorių dar. Čia gyvas žmogus. Prašom. Dalyvauja. Nėra pas mus pašalinių. Ir savo pasiėmė. Fredis paliko jums? Kai jis atsisakė. Dalyvauja. Dailės terapijos užsienį, nežinau. Todėl tu padoriai atlieki dainuotus, taip? Dėdu jau vyko. Palieskite dabar. Palieskite varliuką. Ir pažiūrėkit, kur čia yra slaidinukas. Slaidinukas yra šildelė. Važiuoja koks, kokia čia yra galvytė, čia yra, čia yra varliukas tokie keltinėlį, varankytės, o viduj matome sudėjišką. O čia yra, jis mėgsta maudytis, praustis, čia toks yra. Tai kaip kempinė, kur prausė mano namas. O čia saldainiuką aš įdėjau, va, mano ranka čia irgi štai yra, ir čia yra saldainiukas. O dabar aš paprašysiu, dabar jūs palieskis jau. Ne, jūs dabar, va. Skiriasi yra. Mano širdis yra kairiai pusė, taip? Saldainukas yra lėlės širdis. Jį gali turėti ir avytė, ir Fredis, ir ta lėlė, kurią jūs pasiūsit, bet kuri. Bet jis tikrai turi būti. Aš imu į kairę ranką, jūs turite širdį. Uždėkite ranką savo ant širdies. Uždėkite dešinę ranką, kad kairė būtų laisva. Bet uždėkite ją taip, kad jinai būtų arčiausiai jūsų kūnų ir kad delne jūs pajaustumėte plakant savo širdį. Aš dedu savo ranką savo ant širdies, pažiūrėtų, kur jinai plaka. Ir pajaučiu rankų plakant savo širdį. Kitą ranką dėkite dabar varliukui ant širdelės, plačiai įdėkite taip, kad jaustumėt, kad jis čia yra. Va, tas kontaktas, jo? Taip. Dedu ranką į širdies. Dabar atsipalaiduokim. Žiūrėkit ten, kur nori, bet jūsų dėmesys yra į lėlės širdį. Ir dabar tik laiko klausimas, kada mes pajausim, kaip plaka lėlės širdis. Daiktas gyvasitas. Suvokit, kad jūsų lėlė turi sudėti. Suvokit,
suvalgėte? Jūs suvalgėt saldainį.